Today I didn't. I do what I wanted to. And I wanted to go for a jog. I say this is the rule, this is the law, and keep to that law. I've jogged the opposite side of New Lane, because even though there is a slight wish, but if I'm avoiding to walk through there, which I shouldn't, which I should look if I want to, I should go to them. But today it was practice between me and Davis was showing some cool stuff, and I was trying and I failed. And he told me keep on going. I'm like, I practiced enough now. So then Davis says, try to go up this hill. And I need some teaching how to do it. There is, so most importantly, stick to one road. One road where you already plan the road ahead. So I went up it. Once I managed to go halfway up. Dievulas mane mokino, kad jeigu tu vis laiką jausk savo kairiai pusiai jėgą, kad vis laiką būtum šalia kalno, kad galėtum sulaikyti motociklą. Dar aš kažkiek pavažinėjau, tą vėl nuvedim prie to, kad važiuoti į staigų status kalną. Po to aš nuvargau labai greitai ir atsiguliau palei saulę ir šildžiausi. Aš esu labai laimingas, kad dievulas mane pamokė važinėti motociklu. Aš bandau savo mokymąsi paskubinti, kad mokytis iš to, ką dievulas rodo. Yra mano logiškas mąstymas ir pasąmoninis. Ir aš naudoju tiek daug logikos, kad paaiškinti, kaip sistema veikia. Jau kiek laiko aš mačiau, kai kaimynai su motociklais važinėja. Ir galvoju, tai yra šusra, bet jeigu tai man tiktų, tai aš laukiu ir dabar. Dievas suteikia man galimybę parodyti tai, ką aš sugebu.